Jeigu tu taksi vairuotojas sakytų, Manhattan'e nenoriu nuvažiuoti į Williamsburgą, sakytų, eik pėsčias. Klausia manęs, iš kokio miesto jūs esate, tai galvoju, jo laikas man sustot kalbėti, kad nesuprastų, kad aš ne iš Lietuvos. Mes ne lietuviai, mes Amerikos lietuviai. O kas tas Amerikos lietuvis? Ir mes visą laiką mylėjom Lietuvą, jūs turite mylėti Lietuvą. Stop juosta šeštadienį 19 val. Per LRT+.